Sveiki visi. Su jumis sveikinasi grupė Patruliai. Labai norime jūs pakviesti, ne į savo šventę, ne į savo. O pakviesti į Žilvino Žvagulio ne jubiliejų. Į koncertą, kuriame bus tik tai vyrai. Tik vyrai. Galų gale išdryso bachūras normalią šventę padaryti savo draugams. O šventė vyks Palangoj koncertų salėje. Liepos 24 dieną. Visų lauksime, bus labai labai fainas bardakėlis. Vyriškas. Iki pasimatymo. Iki. Mergužėlė,